Mintis paprastas, tai turim būti komanda, jeigu norim šitoj lygoj kažką parodyti. Rungtynės pradėjom be energijos, visose rungtynės iš tikrųjų buvom be energijos, neatrodėm kaip komanda, bet žinom tą ir turim tą šitą problemą įspręsti. Antram kilinį atrodo jau prasidėjo to tokia griūtis, paleido rungtynės. Kaip pats matot, kurioje vietoje tas lūžis įvyko? Lūžis įvyko taip toj vietoj, kad atsitikus kažkokiam tais varžovų didesniam pabėgimui, mes nuleidžiam tas rankas. Tai vat kaip ir minėjau, mes negali to būti. Mes galbūt ne favoritai, nei ką, bet turim už save pastovėti, turim save gerbti, turim būti tikra komanda. Tiesiog turim kovoti, nesvarbu kas. Tai kaip galvojat, kodėl tos kovos šiandien nebuvo? Atrodo, praeitos rungtynės su Alytaus Wolves tikrai neblogas maršas, 9 taškais, tik patirta nesėkmė prieš kurkas didesnį biudžetą turinčią komandą, bet šį vakarą visiškai vaizdas kitoks. Kaip galvojat, kas nutiko per kelias dienas? Tai va, turbūt šitas ir yra mūsų pagrindinis klausimas. Kodėl mes nuo gerų rungtynių, sakykim, šiandien turėjom tokias rungtynės, bet, sakau, turim būti komanda ir tiesiog turim kiekvienas už save kovoti, būti kaip šeima ir eit kautis kiekvienas rungtynės, pamiršti kuo greičiau tokias rungtynės ir tiesiog eit toliau. Trumpai dabar apie jūsų žaidėją. Džiulienas Vašingtonas grįžo į rikiuotę po traumos, jau panašu, kad optimalios formos ir gali rungtyniauti, ar dar reikia šiek tiek laiko įsivažiuoti? Jam dar žinoma, reikės laiko, jisai sunkiai dirbo, atsigaudinėjo po savo traumas, bet po biškį jį planuojam integruoti ir manau, kad su juo viskas bus gerai, jisai šaunus vyras, viskas bus su juo super. Azija Osbornas šiandien žaidė tik 3 minutės, ar kažkas nutiko, ar toks buvo vyriausio trenerio sprendimas? Aš manau, kad tai buvo vyriausio trenerio sprendimas. Titas Sargiūnas į rotaciją neįtrauktas, kadangi dabar jau kuomet Jogminas gauna savo minutės ir grįžo Vašingtonas, turi 13 žaidėjų. Kaip bandysit čia varijuoti šitoje vietoje ir ar savo progų sulauks ir Titas Sargiūnas? Aš manau, kad progas visada sulaukia tie, kurie sunkiausiai dirba treniruotėse. Tai manau, kad visi turės tų progų. Kaip ir sakau, gal geros rungtynės, tikrai pasidžiaugiau turbūt vienos tokių solidžiausių, kur ir paėmėm kontrolę gana greitai ir ją tik didinom ir po to gal išlaikėm. Galbūt truputėlį buvo vienu metu neramu, trečiam ketvirtį, kai jie truputėlį pradėjo vytis jau mus. Bet šiaip iš esmės tas rungtynės kontroliavom ir nu, kaip treneriu, tai tokios rungtynės pačios smagiausios. Šiandien be Austino Vailį žaidėt, bet atrodo, kad nelabai trūko. Nu, čia lengva šnekėti, kai taip yra. Nu, gavosi žaidėm su Vilkais be Gailiaus, irgi sako, lygtais netruko, dabar Gailius viskas svarbu, viską pridėjo, kiekvienas savo indėlį padaro, tai tikrai niekad taip negalvoju, kiekvienas man žaidėjas yra svarbus ir tikiuosi, jisai pasveiks ir greitai grįš į komandą. Tai Vailiai apsirgės? Apsirgės yra, tai. Oskaras Puikys šiandien nemažai vėl parungtyniavo to penktų numerių, kaip ir Kėdainės, aišku, šiandien, kadangi be Vailiai, tai daugiau tų minučių gavo vidurio polėjo pozicijai, sakykim, taip, ir tikrai gerą darbą atliko, ypač polime, ir gynyboje, tose rotacijose, man atrodo, kad dar vienas tokios rungtynės, kuris ir vėl reikia apkalbėti šito jauno žaidėjo gerą pasirodymą. Labai smagu man irgi, dėl jaunimo man labiausiai smagu šitoj komandoje ir jie paprasčiausiai savo veiksmai, savo darbų, tiek treniruotėse, tiek rungtynėse įrodinėja, kad jie yra verti žaisti ir man kaip treneriui tik belieka jais pasitikėti ir leisti. Užtikrintas toks jūsų žaidimas, jau antrom kelinys, sakyčiau, perlažioje rungtynės, ten trečiam jautėsi, turbūt šiek tiek pradžioje toks atsipalaidavimas, paprašė, kad dvi tos minutės per trūkėlę. Tai varžovai pradėjo artėti, gavosi truputėlį iš tikrųjų, nors nesam bonus, truputėlį reiktų gal, sakyčiau, agresyviau gintis, kažkiek gal ir atsipalaidavimo, gal ir aišku, ten pataikymas buvo truputėlį geresnis tuo metu prienu. Nu, buvo truputėlį neramu, bet smagu, kad gavosi, kad nesugebėjo prienai perlaužti rungtynių, o gavosi mes galbūt gal atsakėm keliais metimais ir vėl psichologiškai perėjom iniciatyvą, kurią išlaikėm iki pat rungtynių pabaigos. Pražangas kaip bonus užsiminėt, pritartumėt, kad tai buvo vienas iš faktorių, galbūt pirmoji rungtynių pusė, jeigu nesimuluosiu prienai per du kelinius,
dvi baudas metė. Truputėlį taip, bet kažkaip pirmoje pusėje neatrodė, kad buvo momentai, kad reikėtų. Kažkaip mes vis dėlto neblogai gynėmės ir be pražangų. Tai jeigu tu gynėsi be pražangų gerai, tai reikia ir gintis be pražangų gerai. Tai nežinau, sunku dabar taip greitai atgaminti. Bet... Gan anksti susikrovėt jau tą didelę persvarą, tačiau kelinėje sėkmingai išlaikėt. Kokios pagrindinės užduotis buvo būtent tam jau likusiam, sakykime, ketvirtam keliniui, kur nu, iš esmės jau viskas buvo aišku? Pagrindinės tai išdėlioti normaliai minutes, nes mūsų laukia vėl po ryt rungtynės šeštadienis su Lietkabeliu, išvykoje sunkios rungtynės, tai iš tikrųjų gana smagu, kad pavyko būtent turėti va, tokias rungtynės šituo momentu, nes mes galėjom kažkaip pataupyti savo svarbiausius žaidėjus LKL rungtynėm, tai čia gavosi galbūt neblogą treniruotę. Tai, bet faktas vis tiek, kad nu, pasiruošimo ta viena diena, tai nu, nelabai ką gelbėja. Psichologiškai turbūt irgi gali tokios rungtynės įkvėpti šiek tiek kai kurios žaidėjus, galbūt Malyką Vaitą galima išskirti, sunkus vakaras buvom Kėdainiuose prieš keletą dienų, šiandien jau kur kas geriau atrodo. Kaip ir minėjau, man kiekvienas žaidėjas yra svarbus ir bandom visais įmanomais būdais, kad jie gautų pasitikėjimo, tai va, čia kas liečia Malyką, tai tikrai šiandien pavyko, manau, neblogas jo rungtynės. Tikiuosi tikrai jau daugiau iš jo didesnio indėlio ir ateityje. Tik tai kažkaip mums su Malmoniu mums sunkiai sekasi jį psichologiškai atgaivinti, nes nu, žaidėjas, kuris treniruotėje atrodo vienaip, rungtynėse atrodo kitaip. Tai matom, kad turi problemų su psichologija ir nu, bandom spręsti, bet sunkiai gaunasi. Apie Gailių užsiminėt dar prieš pradedant konferenciją 12 minučių, 20 taškų, visi penki taikūs metimai žaidimo. Pastarosios rungtynės irgi labai geros, atrodo tiesiog mėgaujasi žaidimu pastarojai metadėjo. Turbūt visi žinom, kad tai yra aukšto lygio žaidėjas ir kai jisai yra geroj formoje, tai jisai yra didelė paspirtis Neptūnui, tai smagu, kad jisai grįžo į tą formą ir paskutiniu metu demonstruoja gerą žaidimą, tai mums tokių žaidėjų reikia. Pabaigai treneriai, žinau, kad nemėgsta treneriai kalbėti apie kitų komandų problemas, tai galbūt ne apie problemas, o šiaip, ar pastebėt kažkokių skirtumų Prienų Labas Gas žaidime atėjus į komandą Marijai Kiltinarį? Jeigu, paprasčiausiai elementarus dalykas, pasikeitė daug taktiškai, visi kiti deriniai pasidarė, kiti pavadinimai, tai, bet čia yra normalu, čia tokia jau ta naujas treneris turi savo sistemą, jis ją ir žaidžia, kažkiek gynyba galbūt grįžo prie senesnės, kurie jie turėjo, tai tokie čia keli pastebėjimai, bet daugiau tai nu, vis tiek žaidžia žaidėjai, o žaidėjai tai patys.